Į jaukų meilės trikampio namelį netrukus įžengs meilės ir romantikos pasiilgę realybės šou dalyviai. Šį rytą svetainėje susitiks 3 jaunuoliai. Jie susipažins ir praleis nuostabią dieną, kupiną pramogų, staigmenų ir nepakartojamų įspūdžių. Sveiki, mano vardas Agnė, bet aš esu ne Jagelevičiūtė, užaugau Vilniuje, gimiau Rukloje, šiuo metu esu bedarbė, bet esu baigusi vadybos kursus. Labai tikiuosi, kad mane pastebės. Labą dieną. Sveiki. Kutu. Aš Agnė, tu kas? Čia tavo gėlių pririnko. Nu, esu Jons iš Kriukų. Atvažiavau į trikampį, praleis gerą laiku. Gal kokią merginą gal surasi, nu. Šiaip esu sportiškas vaikinas, baigiau vadybą, dabar montuoju ratus, permontuoju ten nuo mašinų. Uždedu, pasiemu, nu. Tai kas galvoji dabar ateis? Tik kuo, žinau, aš norėčiau gal, kad vaikins ateitų, pakovotumėm su tavim, nu. Aš tai galvoju, kad ateis mergina. Tai gerai, aš tad karalis būs, nu. Mokais dirbi. Aš dabar esu bedarbė, bet esu baigus vadybos kursus ir aš atėjau čia, nes noriu, kad mane pastebėtų. Tai tu čia berną atėjai, ieškot, ką tu čia atėjai? Susirasti antrą pusę. Jei kažkas ateina. Kažkas tikrai ateina. Nu įdomu, kas čia ateis. Kažkas tikrai ateina. Nu įdomu, kas čia ateis. Ten atsargiai prie tos visus. Labą dieną. Greičiau, bet očiukas patraukti, žiūrėk, nenubrauk, naujas vedimas, aš tau sakau. Kas šitoj? Šioplas, vaikas, tai sekė laikyti. O, einam. Sakyk čia, tu padėsim sveiki gyvi. Labą dieną. Va čia dėk greitai, gubiai ir supi brolius. Viskas, viskas gerai. Eik pasuk ir tu. Labas. Mano vardas Mėta. Kiek man metų, tegul būna paslaptis. Aš tai tikiuosi susirasti vaikiną. Rimtai tai aš vaikino dar nesu rimtai taip turėjusi. Aš dėl to ir atėjau šitą šou. Taip, bet toks dalykas, kad aš tai šiuo metu niekur nedirbu. Aš, namuose sėdžiu, daugmaž atėjau susirasti, kad antrą, žaisliukų prisirinksiu. Ai, tai lelkė mano, kletkas, bet taip, va čia į antrą vyrą mano, į antrą labai panašu. O šiaip tai, ką tu reikia, ką darai? Aš esu Agnė, aš dabar esu bedarbė, bet esu baigus vadybos kursus. Ką tokį? Vadybos kursus esu baigusi. O ką tu reikia? Ten, rožė. Kaip jūs galvojat, ką mes šiandien veiksim? Atrakcijos kažkokios, galbūt ne. Kokios atrakcijos? Aš niekas nesakė. Reikia vis tiek pažinti viens kitų labiau, ne? Kažkiek. Aš tavęs tai nelabai noriu pažinti su tais vaikais, bet teks, vaikinų turėjai? Ne, aš tai dėl to čia ir atėjau, sakė, kad galima susirasti. Ne, tai aš tik tai 3 ir 4. Tai aš tau gerai čia atrodo, ne, pacans, toks. Ne, tai gražiai, man tai labai patinka, man iš vis bafūriai, kurie atrodo, tokie, kai atsisėda, man labai gražu, patinka. Tai palatoje atsistojęs? Juokauta nesu. Kiek tu metų sakei? Man yra 24 Agnė. Ai, Agnė. Va, dėdė davė rožę, dėdė, o gal tęsė bus. Tai va. Nenusėdėjom dviese su ta, kai atėjo su taboru. Ką žinau.
nekaip man pasirodė. Manau, kad rinksiuos tą, Ana. Ką aš galiu pasakyti apie žmogų, kuris atneša kažkokių ten prirovės gėlių, numetė ant stalo, nepasakė nieko iš vis, jokio komplimento, nieko iš vis. Ką aš galiu pasakyti? Nu, ne mano lygio žaidėjas. Aš tai nežinau, aš kai ėjau ir man, nu tas tai labai gražus, dėl to, kad jis, pavyzdžiui, pirmas mano vyras ir ant kiek va vaikų tėvai, tai jie tokie mažiukai, o čia sėdi to didelis, to, aš nustebau iš tikrųjų, kad tokių didelių priema, bet žiūri ten ta, sėdi šalia, žiūrki, ir aš galvoju, jau tikrai manęs tai neišsirinks, aš taip mąstau, kad tikrai ne. Ašgi suprantu, kur atrodo, kur sėdi tokia visa išsifairinus, o tas tik į ją ir žiūrėjo, man sudžiūvusią rožę padovanoja, aš taip galvoju, na, ką žinau, aš tai vilties neturiu. Nemanau, kad jinai man būtų konkurentė, nes jinai ne mano lygio yra visiškai. Ne, aš vis tiek, aš galvoju, kad esu aukštesnio lygio. Meilės trikampio svetainėje susitikę ir pabendravę pirmieji realybės šou dalyviai Jonas, Mėta ir Agnė sėda į automobilį ir vyksta ten, kur jų laukia ypatingos pramogos. Šiandien Jonas yra padėties šeimininkas, todėl galės rinktis vieną iš 2 merginų. Artėja pirmoji lemtinga akimirka. Netrukus Jonas nuspręs, su Mėta ar su Agne praleis romantikos ir įspūdžių kupiną pusdienį. Aišku, šansai yra 50/50, bet aš labai nenorėčiau, kad tas 50 būtų mano naudai. Nes, nu, aš negalėčiau, aš negalėčiau apsimesti iš tikrųjų. Aš iš pradžių pagalvojau, kad gal galėčiau dėl žaidimo pabūt, bet dabar aš suprantu, kad, nu, aš neturėčiau apie ką šnekėti su juo. Tai yra ne mano lygio. Mano mažylis, kai užmigo, išvažiavo į mišką, žiūri, kad tas visai nusiramina ir jau visai, nu, va, į ją ne taip žiūri, kaip į mane, kažkaip į mane, va, žiūri, užmetė taip žvilgsnį, ne taip, va, kaip būna, kaip praeina, kaip va, pro sieną praeina, bet taip pažiūrėjo, taip susto ir vėl atgal pažiūrėjo. Ir aš taip, aš jau dabar galvoju, kad gal ir mane gali ištraukti. Taip galvoju, taip, kad tik vaikai ten ilgiau pabūtų tą miškę, aš galvoju. Na, jokia skirtuma nėra. Abi norėčiau labiau pažint. Nu, jokio skirtumo. Aš tai tikiuosi, kad tave ištrauks. Tai? Mane tai žinau, tik tai vieną kartą buvo ištraukę. Praeitą žiemą buvau įlūžusi ledą, atėjo kaimynas ištraukė. Bet 2 kartus, žinok, tai iš tos pačios sakėtis, tai niekas netraukė. Aš tą tai tiksliai žinau. Šitas yra jau patikrintas. Kur tik pabandom, žinau. Pabendrausim. Gerai. No. Šiaip labai nudžiugau, kai ištraukiau, patiko. Tikrai gražios abi merginos. Nu. Kada nors tave už plaukų traukia, taigi skaudėjo iš pradžio, paskui tai džiaugiausi. Kas kva dabar čia griovi? O tai per kiek čia laiko reikia iškasti? Tai pusdienį turim, jis sakė. O tai pala, o kam, ar čia bus kas nors? Kas, sakau? Bet čia, žiūrėk, kaip smėlis, o čia kas nors, pavyzdžiui... Kas? Nu, tikėjais, kai ištrauksiu, ne? Ne, aš galvoju, nes tai sakė, žinai, tavo, kur nuėjo, tai čia akmuo kažkoks yra. Aha. Tai pala, Kas? Bet tai, žinok, niekai